Baigėsi mūsų viešnagė Karlovy Vary. Tai dabar šiandien iš Čekijos vėl važiuojame į Vokietiją. Nu ir šitas butukas man kol kas labiausiai patiko, kiek mes čia kol kas esam buvę. Ne? Jis toks moderniausias, nežinau, nepasakyčiau, kad jis man pats jaukiausias kažkodėl. Tai nežinau, kuris geriausias, savi pliusai, savi minusai. To interneto nebuvo. Jo, didelis minusas, kad tame nebuvo interneto. Tai vat, sakėta, tai gerai. Tai va, pabuvom, pasidžiaugėm Karlovy Varais ir važiuojam dabar toliau į link Regensburgo. Tai šiandien Himalaja parkas, Valhalla, kur Indrutė vis pamiršta, kas ta Valhalla yra. Ir tada vaikščiosim po Regensburgą. Važiuojam Vokietijoje jau autostradą ir tokia įdomi situacija. Dešinėje pusė važiuoja fūros visos sunkios mašinos su variniais. Nebūtinai matau, ten yra ir... Nu jo, bet tiesiog. Mes kairiau, iš paskos kažkas ten su švyturėliais atvažiuoja. Kažkokia gal technika čia veža, lyg pristabdė eismą, kažkaip įdomiai. Geriau iš visų stoti. Kažkas įdomiai. Pravažiavo policija su šauktuko ženklu ant stogo. Lietuvoje tokių dalykų nepamatysi. Nesimato nieko. Jo, iš galo lyg ir nieko, bet ta policija važiavo kurį laiką iš galo taip atokiai, neskubėjo ir tarsi stabdė visus, kad jos nelenktų, tada va čia davė gazą į priekį, čia visus pralikė. Nors ne gazą gal davė, mes čia pastabdėm. Gal nereikia varinio. Išjungia čia visi ir lyg greitėja. Gal šiaip čia reguliuoja kažką? Nu, tipo, kad srautą, žinai. Jo. Dabar jau susirenom. Čia technika tada yra, šitas ženklas padeda. Ir sustojo, žiūrėk, ten. Na, bet tam tik apsikinėjimai. Ne, nu, tam kamputė. Pamiršau, dėl to taip sakiau. Nesimato. Dar stovi? Matau fūrą ir sukinėja jau. Normaliai važiuoja pradėjo. Nu, pastatė ženklą ir visą eismą dėl to sustabdė. Tai čia taip pat gal kelio darbus savo vykdys ir tiek. Oho, ten moteriškė, kai plaukais tokia. Na, Vokietija.
tie ir moterys kelininkuose dirbo. Lietuvoj Bet ir nepamatysi šitas greičiausiai. vaikinas labai toks jaunas. O čia tai lygios teisės. Čia visi tą patį dar. Na, aišku, čia moteris viena buvo, vyru, tai vis tiek daug. Ai, avarija. Na, jo. Čia biškai išsitaškė. Kartą su parkingo tiketu. Mane filmuoju. Tai čia kiekvieną kartą nauja istorija. Vieną kartą ten prieš šito Bastijos tilto atėjau ten, nikiga nieko nesuprasiant tą parkomatą, bet gerai buvo galima appsą parsisiųsti. Atvažiavom tada prie šito to barbarinį tų valų. Ten vėl nifiga nieko nesuprasiant parkomato. Tai vėl appsą parsisiunčiau, ten vėl šiaip ne taip, pasirinki zoną, tai yra pasirinki miestą, tada kažkokią zoną pasirinkai, kurios taip ir nesupratau, ar aš ten teisingai pasirinkau, nes nieko nenurodyta, kas ten per zoną. Ten daug maž iš kelių variantų, kurie atrodo artimiausia, pasirinkau. Nu čia appsų jokio nėra, bet nu čia pusiau anglų kalbą galima pasirinkti, bent jau tiek. Čia irgi naujiena. Nu, pats jisai toks, atrodo ne pats naujausias, bet... Ten moteris prieš tave labai ilgai kažką ten darė. Jo, jinai ten taip pat 3 moco bilietus pirko. Tai irgi taip nebuvo labai besidžiaugianti šitą sistemą. Tai va, 10 eurų už 2 valandas. Tai daug? Nu, daug. Tai va. O čia 2 valandas vaikščiosim? Tai aš nežinau kiek, bet nebuvo pasirinkimo kitokio. Tiesiog vienas toks bilietas ir viskas. 2 valandas. Kaip plėšimas. Vidurį baltos dienos? Nu. Gerai, tai tada galim bandyti ateiti. Atvykom prie Valhalos, bet planas tai buvo atvykti pirmiausiai prie Nepalo Himalaja parko. Bet ten atvažiavom, sustojom, ateinam prie vartų, ogi uždaryti, nedirba. Toks keistas grafikas, kad pirmą savaitės pusę nedirba, tik savaitgaliais ten gal laiko. Penktadienį, šeštadienį, sekmadienį. Jo, tai... Nuo 1 iki 6. Jo, toks labai įdomus laikas, tai kažkaip net negalvojom, kad tai bus, tai kažkaip tiesiai ir važiavom. O pasirodo, kad nedirba. Tai Gaila ten daug gerų atsiliepimų, kad gražu ten mes net 3 kameras pavaikščioti žmonės. Tai va, tai dabar čia nais prie Valhalos pasivaikščioti atvažiavom. Tai irgi įspūdinga vieta. Pasižiūrėsim, kaip čia kas. Nu, čia tai įdomybė, kad dronams skraidyti negalima, nu okei, dar suprantu, bet kad ir filmuoti negalima, nu čia įdomiau. Reikia išsiversti, kas ten apačiai parašyta. Aha, nes... Bet kaip visada neišvers pusę žodžių. Jo, kažkaip tie vertėjai nelabai padeda šitą vietoj. Nes aš šiaip, verčia, nesąmonę kažkokią kartais verčia. Pasirodo, filmuoti negalima tik tais komerciniais tikslais. Tai aš kadangi čia tik savo, nieks daugiau nematys, tai viskas okei. Na kaip nieks daugiau matys? Nes pinigų aš už taigi negaunu, tai čia jokios komercijos nėra. Bet ten jei komerciniais tikslais nori filmuoti, ar šitą visų stel paštu. Tai gal tada vis tiek negalima. Nu pasižiūrėsim, jeigu kažkas filmuos, tai gal tada aš pafilmuosiu. Ne, tai ne.
kad žiopli turistai čia nevaikščiotų kur nereikia, tai vokiečiai tiesiog elektrinę tvorą padarė ir tada jau ramu. Nu, labai įspūdingas statinys šitą Valhalą ir ją sugalvojo pastatyti karalius Liudvikas I ir jis norėjo tą padaryti, tiesiog suvienijant Vokietijos tautą ir sugalvojo tokią idėją 1807 metais, bet statybos prasidėjo tik 1830 ir pastatyta iki 1842 metų. 12 metų žodžiu truko kol pastatė. Ir viduje yra skulptūrų ir tos skulptūros ten skirtos kažkokiems žymiems žmonėms nusipelniusiems vokiečių tautai. Tai nebūtinai vokiečiams, bet gali būti ir kažkokiems kitataučiams, tačiau jie turi būti nusipelnę. Ir tos skulptūros kinta, tai gali vieną dieną kokia nors būti 100 ir vietoj jos kita pastatyta. Turim. Įdomus aparatas. Atvažiavo senų vokiečių porelį su šito. Atvykom į savo kitą nakvynę vietą. Ir čia taip gavosi biškį nejaukiai, nes vėlgi turėjo būti savarankiškas atvykimas, o taip principas savarankiškas ir gavosi. Pasiėmėm raktų tą dėžutę, pasiėmėm raktus iš dėžutės ir einam į kiemą ir nežinom, kur toliau eiti. Prieinam prie namo. Tas raktas, kur buvo raktų dėžutė, yra kino duris. Atsidarom. O čia tiesiog žmogaus gyvenamasis namas. Ir kažkaip nejauku eiti. Po svetimo žmogaus namus realiai vaikšto. Jo. Ten matosi daiktai, visi vaikų žaislai, ten, matosi, kad gyvena žmonės ir tiesiog išvykę. Ir tikrai nėra vietų archyvinių. Taip. Tai va, tai kažkaip nejauku ir lyg eit, lyg neit, tai parašėm šeimininkui, tai sako, tiesiog lipkite į ten viršutinį aukštą ir jūsų kambarys ten dešiniai. Tai tada jau drąsiau ir užlipom. Bet vis tiek nejauku, eini visuose aukštuose, matai net virtuvė vonios kambarys atidaryta, visi daiktai ten apačioje, mačiau, ten siurblys per visą kambarį, nesuprantu vaikiams, tai nejauku. Gal jam tas įprasta? Jo, bet kažkaip man irgi nefaina ir iš visų čia šitų dabar nakvynių, tai jau galima vertinti, tai šitą, manau, jau kol kas nefainiausia tokia. Kažkaip atskiro įėjimo tikėjausi kažko tokio, o čia visiškai gyvenamasis namas toks, tai. Ja. Ten rašė, kad naujas namas, tai gal paskolą kokią nori greičiau išsimokė. Bet jis didelis, 4 aukštų, tai jau. Ar palaik, 4 čia 3 gaunasi. Ten rašė mažiau, kad 4. Šiaip atrodo lyg 3, bet palėpė 4, nes ten rašė aprašymę. Ai, gal. Neperskaičiau. Tai vat. Praeitą nakvynę buvo fainiausia, šitą tokia mažiausiai jaučiu faina gausis.
Nesmagu tik vaikščioti, dabar va į miestą kažkur norėsime, tai tu vaikštai, žiūri, susitiksi, nesusitiksi vokietį, tai dar susitiktum, žinai, kad kalba, nežinau, lietuviškai, angliškai dar suskalbėtume, lietuviškai, aišku, nekalbės, o čia jie visi vokiškai kreipiasi, nors ir matau, kad tu ne vokietis, vis tiek vokiškai kalbės, nei ką atsaky. Labai taip. Rytoj tai vis tiek, manau, susitiks. Kai įsikrausis, žinai, vis tiek ten apie iki 10 vėl ten reikia išvykti, tai arba gal keltis reikės labai anksti 6. Kol tikrai, žinai. Bet ir dabar lyg išmirė visi, ten garažas atidarytas, viskas atidaryta, kur nori, ten nėra, bet lyg kažką girdėjau. Kažkas lyg, bet, dabar nieko nesigirdė čia. Gal šiaip, žinai, koks skardinis stogas nuo karščio traškėjo gal. Abejoju. Ne? Nu, žodžiu. Labai keistai. Kelionė su nuotykiais. Įvairiais. Jo, tai dabar žiūrėsim, bandysim į miestą išlysti. Nu ir jo. Vaikštom po Regensburgą ir matom čia tokį dalyką, kur Lietuvoje tikrai nebūtų įmanomas. Jei būtų, tai būtų visa žiniasklaida pakelta. Jo, žodžiu, pas mus pilna visur šiukšliadėžių ir šiukšlės šiukšliadėžėse. O čia konteineriuose. O čia tiesiog maišuose sudėta ir padėta prie pastatų sienų. Ir pilna visur. O, ten žiūrėk. Ką tik grįžom iš Regensburgo. Nu ką, grįžom iš Regensburgo, mes esam jame, bet grįžom iš senamiesčio. Ir labai gražus senamiestis, ne toks gražus kaip Karlovy Vary, bet toks visai fainas, toks labai katedra patiko. Žiauriai graži, Švento Petro bazilika, ne? Švento Petro katedra. Švento Petro katedra, vėl žiauriai graži, žiauriai aukšta. Labai gražus ten skulptūros, raižiniai ir taip toliau. Gotikinė tokia. Labai amazing. Tai va, ir grįžom ir susipažinom su savo
šeimininkais. Jo, jauna pora, turi vaiką, reiksnį tokį. Tai jo, biškai pakalbėjom, papasakojo, kaip čionais reguliuoti šildymą, vėsinimą kambarį ir panašiai ir vat. Tik aš toko nesuprantu, nėra už kur čia oras eitų, būtų paimtas, atrodo nieko, tiesiog sienai. Nu, naujas namas. Toks, gal kur nors nematom, tik tai Tai jau labai užslėpta. paslėpta gerai. Tai vat. Nu ir tiek, dieną užbaigiam, einam praustis ir ilsėtis. Kažkas dar redaguos video. Taip, aš.